Gerą vakarą BTV žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai, sekmadienio vakaras laikinojo sostinėje BetSafe LKL pirmenybių matšas tarp praėjusio sezono nugalėtojo titulą ginančio Kauno Žalgirio ir, kaip sakė, Šiaulių komandos direktoriaus pareigas einantis Mindaugas Žukauskas net nereanimuoto, o reinkarnuoto Šiaulių klubo. Dvitaškių metą beveik mažiausiai lygoje, tai yra 8-oji vieta, bet pagal tolimus išmestus kamuolius komanda yra 3-ia nuo viršaus. Taip pat yra šansas rodyti save, kad jie gali žaisti aukščiausių lygių čia iš viršaus. Akselis Tupanas pirmi. Tokių momentų Žalgiris kol kas greitai po atkovoto kamuolio. Uraganiniu greičiu į priekį. Krepšį nežiūri. Žmogus, tai nėra gerai. Pipiras, randas abiškai. Koks perdavimas. Kavaliauskas nepasiruošęs šioje situacijoje. Kilo sausgyslės trūkimo. Kaip bebūtų, paliekame mes Omarą Priuvitą. Kavaliauskas vienas prieš Šarūną Beniušį. Iš Raseinių persikėlusi į Šiaulių komandą. Šeimininkai. Šiaulys neužtikrintai vaikiškai. Iš viršaus Miksičius devintasis serbo tašką. Bet net nereikia. Gražus buvo Sabeckio klaidinamas įdėsys, bet vis dėlto jis įstrigo varžovų gynyboje. Milaknis super aukšto trajektorija. Ūgio pranašumas Sabeckis turi prieš Valinską. Juo naudojasi Deiviso pagalba, baigėsi bloku. Žodžiu. Atsikirto ir vyresnis strategas. O čia išmaudytas Laurynas Birutis, Brendono Deiviso meistriškumo pamokos. Geras Sabeckio numetimas Zaisloftui. Suvaikšto kamuolys pavyzdingai. 12 Zaisloftų taškų. Žaidžiantis kitoje pozicijoje nei Eurolygos ir Europos čempionų tapęs jo tėtis. Viską gerai darė Birutis. Na, verštis gali pro Vaitą Sabeckis, tą ir daro. At Vaitas gerai dirba kojomis gynybą ir... Oi, kas Pipiro geras. Klaida. Pipiras, tai, pražipsojo Arono Vaito reidą. Taškų. Zaisloftas pakeltas nuo suolo. O va čia tas momentas, apie kurį mes Vaidai diskutavom. Aliai jų reikia dažniau naudočiau liečiams. Taip, gerai, ten tada pastebėjai iš tiesų. Taugių tandemo dabar Birutis, Šiaulių komandos penkete, gražu. Koks Žemaičio. 85-67 mes rezumuojame šių rungtynių galutinį rezultatą ir jau šešto Žalgirio pergalę. Taip, galima sakyti, jog Šiauliai sužaidė garbingai, išvengė gėdos rungtyniaudami prieš stipriausią Lietuvos klubą.